Man labai patinka, kad esi kitoks žmogus, su kitokiais gyvenimo įpročiais, bei sieki kitokių tikslų nei visi. Žinau, kad pradedi naują etapą. Kas tai? Užkariauti visą pasaulį. Iš tikrųjų, tai kokį etapą pradėti? Kokį etapą? Kažkaip tai gyvenime, žinot, žmogus turi kažkokių, tai sako, sugebėjimų. Čia sakysiu, ką sakė mano mokytojas, kuris dabar tikrai yra mano mokytojas ir žino, apie ką aš nekalbu. Kad vieni žmonės kažką turi ten sugebėjimų ir kažką tai visą gyvenimą slepia, ar ten niekom nerodo, o pas mane sako, kad yra kažkokios drąsos ir bandau tai parodyti. Nežinau, ką tai duos, dar nieko nedavė, nežinau, kaip tai bus, nežinau, kas tai yra, bet galiu tik tiek pasakyti, kad šiandien dienai, ką jau bandome daryti, yra tie scenarijai, tos eilės mano parašytos, ar tas, kurios bando prasimušti į šviesų pasaulį. Ir tuo laikotarpiu, kaip jie bando tai prasimušti, tie visą kūrybą, aš gyvenu patį laimingiausią etapą savo gyvenimo, nes daug rašiau nuo pat, nežinau, nuo kiek nors esu ir lietuvių du, ir mokyklą padegęs, ir viską, ir esu toksai gyvenimo be prasmės, be galvis, bet nežinau, kodėl man tas rašymas ir kurti suteikia tokią kaip dvasinę ramybę arba kažką, tai nežinau, antgamtinio. Klausant jūsų dabar suprantu ir aš pati save, gal ir kiti save supras, kurie viduje gal yra kiek kitokesni ir bijo save išreikšti. Papasakokite, koks yra dabartinis jūsų projektas. Labai kažkaip tai didžiai skamba projektas. Man tai yra toks kaip pirmas mano vaikas. Aš turiu savo sūnų nuostabų viską. Bet, aš vadinu kaip meno kūrinį arba kažko tai. Pirmiausia, tai norėčiau, kas liečia visų tų projektų, tai vėlgi pabrėžti, kad dėl ko mes, kad ir galima šitą studiją vadinti, kuri neužilgo oficialus atidarimas, tai irgi unikalus projektas, kad nesvarbu, mes nematuojame dydžiais arba kažkaip, bet ant kiek tas brangu. Labai man didelis projektas visgi bus su ta visa komanda, kuri susidūrusi aplink mus irgi, tai yra ne projektas, tai yra žmonės, kurie reikia suprasti, vadinkim taip, visą to plauko, nei iš menininkas, nei iš mokinausi, nei iš aktorius, nei iš niekas. Parašiausia, kas biškai kažkiek tai patikėjo to lapu ir to tušinuku, kas parašyta tuo. O projektą vieną tai bandome, vieną scenarijų, tai bus Neapolio paslaptis, kur įdomus toks, tikiuosi, kad pasiseks viskas, tai toks, gal atrodo, kad mes šokame aukščiau debambos, tai kriminalinis trileris. Ir kas šalimais, net šypseną kelia, tai Crossroad kryžkelė, kur du broliai vaidina, kur yra daug visko, yra ir meilės, ir nepykantos, ir juoko, ir komedijinio, ir tokių išgyvenimų, trilerio. Toks įdomus, tokius, kuris tikimės, kad gal kitų metų pradžioje jisai kažkaip tai pasieks pilnai žiūrovus. Ir tikimės, kad gal kas nors ir iš mūsų atsižvelgs dėmesį ir kažkas tai iš rimtesnių, kas vertina tą, ką mes bandome padaryti visi, tiek aš, tiek jūs. Sunku įsivaizduoti, kaip jūs sukaupėte tiek daug minčių ir idėjų. Kaip jūs su visu tuo dorojatės? Galvą ant sieną daužo. Arba teliką atvirkščiai žiūriu. Dabar negalima taip sakyti. TV. Nežinau, ar aš susidoroju. Aš kartais naktim daug rašau ir būna kartais atsikeli ryte ir galvoju, kad parašai vieną lapą, o pasirodo parašai 30 lapų. Iš tikrųjų, rašai kažką tai tokio dramatiško arba kažką tai tokio filmo, kur
kažkokie apie scenarius, apie pokalbį tarp personažų. Ir iš kažkur žiūri, kad apie 2 valandą nakties, kad prieš tai lape rašyti atsirado arba gyvūnas, arba dramblys. Nesuprantu, iš ko čia, gal kitas filmas lipa, ar kito filmo scenarius lipa, kurį nori parodyti. Šiandien dienai aš nežinau, ar tai pasibaigs ar ne, bet mano galva kaip vamzdis pripiltas smėlio. Jeigu aš nerašau, jisai gali sprogti, o jeigu rašau, tai jisai išbėga iš to vamzdžio, vėl lieka tarpo, vėl dar rašau. Tai nežinau, aš nemanau, kad galima taip. Nežinau, kur mane tai nuves iki galo, bet tikrai esu nepilno kažkokio kalibro žmogelis. Sklando gandai, kad jūsų naujas projektas dalyvaus festivalyje. Gal galite plačiau papasakoti apie tai ir kokius tikslus šiuo metu stengiatės pasiekti? Didžiausia svajonė tai, kad TC Video studija, tiek TC Video Production ne tik, kad surastų savo gerbėjų arba žiūrovų arba sekėjų arba tą, bet kad ir rastų savo ne taip, kaip visi žmonės, aišku, rėmėjų arba kažko tai, bet kad tą, ką mes bandome parodyti, kad to patikėtų ir kad leistų ir padėtų kurti drauge, tai nepasakysiu kas, bet labai tikrai ačiū, kur vienas tikrai iš Lietuvos vardu Ramūnas, manau, kad tikrai patikėjo manim ir gal tikrai galim daug ką drauge pabandyti padaryti. O kas liečia dėl tikslų, tai paprasčiausiai noriu tą, ką rašiau, ką turiu, noriu, kad parodyti plačiai auditorijai, žmonėms, kad jie galėtų kartu su manimi ir mėgėtųsi pasidžiaugti ir paverkti ir išgyventi savo gal panašius išgyvenimus, nes daug scenarijus yra mano pačio patirti tokio visokio gyvenimo etapų. O festivalis jo, bandome, kiek žinau, tai praėjome tas pirminės tiek Lietuvoje, tiek net pačioj Anglijoje ar ten Prancūzijoje. Nežinau, kaip ten bus, kaip ten kas, bet jeigu aš skaitau, kad mes bent praėjom tą patikrą, kad galim pateikti paraišką, tai to nuostabaus 2 dalių Neapolio paslapties, vadinkim, kriminalinio trilerio, tai gal tada tas pasiekimas gal kažką tai duos, pritrauks, kad padėti, išleisti, sukurti ir pateikti žmonėms tą kūrinį, ar vadinkim tą